Tęsime praeitą laidoje pradėtą pokalbį su Andriumi Mamontovu, pasibaigus jo pabėgimu, pokalbių, koncertų, turų. Kuo skiriasi koncertai nuo koncertų su foje, tai iš tikrųjų ne taip drąsu yra vienam išeiti sceną. Todėl, kad kai eini su draugais kartu, tai visada žinai, kad jeigu kas nors tau atsitiks, ar kažkam kitam atsitiks, ar ten koks lepsusas ar kazusas bus, tai vis tiek kuris nors vienas iš keturių sugalvos, ką kaip iš tos situacijos jis išsukti ar ką ten daryti. O kada išeini vienas, tu žinai, kad tavo pečių kuri atsakomybė. Reiškia, tu vienas, dabar 1.5 valandos, galbūt ir 2, kai kuriuose miestuose buvo ir 3. Vienas čia dabar turėsi, nu, praktiškai būti įdomus. Pagalvoj, esi įdomus. Nu, pasakyt, kad esu įdomus, tai ta prasme, niekada šiaip nemaniau iš tikrųjų, kad tarkim, niekada negalvojau apie save taip, kad tarkim, esu geras pašnekovas. Tikrai taip negalvojau apie save. Bet kada ne tik šneki, bet ir pagroji, aišku, yra toks šiek tiek įsigelbimas. Tai vis tik tai daugiau pokalbis, todėl kad kodėl nusprendžiau būtent tokius daryti koncertus, nes tam, kad atlikti savo solinį albumą, reiškia, pilnai, pilnam instrumentalė, taip kaip jisai skamba įrašytas, reikėtų susirasti muzikantų, kurie pagrotų. Bet tai turėtų būti žmonės ne iš grupės. Todėl, kad jeigu grupės nariai padėtų groti šitas dainas, tai čia ne Andriaus Mamontovo būtų koncertas, tai būtų vėl... Niekur nepabėgtum, ar ne? Jo, tai būtų vis tiek foje koncertas, vis tiek visi sakytų laužas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mes vis tiek turėtumėm groti kaip foje. Aš pagalvojau, kad per daug sudėtinga yra surinkti kompaniją, ten repetuoti, jolab, kad tai nėra toks rimtas kažkoks žingsnis, kad aš solo karjerą pradedu ar ką. Aš tiesiog norėjau pristatyti šitą albumą kažkokiu tai būdu. Tada pagalvojau, kad jeigu aš grosiu tik tai gitarą, vien tik tai, tai po 5 dienos bus džiavulys, praktiškai ilgiau nei pusvalandį įdomu nebus. Tu reiškia, tai įdomus? Aš pagalvojau, ne. Ką apie save galvoju? Stengiuosi sugalvoti kuo mažiau, nes kai pagalvoju, pasimėtais plaukais to atsipiesti. Ir tu pasakėjai, kad kai pradedu apie save galvoti, tai man plaukai atsistoja piesta. Noriu paklausti, ar tai pagaliau ir išaiškėjo tavo šukuosinos paslaptis? Ne, mano šukuosinos paslaptis yra visiškai kitkame. Aš kažkada mokykloje įsimylėjau vieną merginą. Ir aš nešėjau tokius kažkus, ne, plaukai buvo ant šonų, su sklastymu, tai viskas labai tvarkingai buvo. Ir jinai pasako, žinai, man atrodo, tau labai tiktų ežiukas. Ir aš nusikirpau ir nuo to laiko niekas daugiau, nieko geresnio man nepatarė. Jis nepasiūlė? Ne. Ir bandžiau pats, šią vasarą bandžiau užsiauginti ilgus plaukus, bet tai yra labai be ryšio, man netinka absoliučiai. Galvoju apie tai, kad bent aš skaičiau per koncertą, kas 5., 6., 4. Klausimas liečia būtent tavo žmoną, šeimą. Nu, tai natūralu, aišku, žmonėm, ta prasme, visada aš įdomu, ta prasme. Kas tas žmogus, kuris gali kentėti šitą žmogų? Kiekvienam įdomu yra. O iš kitos pusės, ar tu pats nenusivili savo koncerto metu? Savo klausytojais ir žiūrovais klausimais, ar tu nenusivylęs? Šiandien ne, tikrai ne. Ir tikrai daugelį miestų ne. Buvo keliose miestuose, galbūt buvo toks momentas, kad buvo, tarkim, kažkai nešlankių klausimų, ar dar kažko. Kažkaip tai pagalvojant, ta prasme, būna keista, kodėl aš, arba ten, maždaug, ten atsiuntė raštelę, maždaug, ko čia atsivilkai, maždaug. Paskui pagalvoju, kad žmogus sumokėjo 15 litų už koncertą, tam, kad ateit ir pasakyt, kad jam nepatinka, ką jis galėjo nemokamai gatvėj padaryti 100 kartų, mane sutikęs. Va, tai kartais taip, tiesiog taip, nu, ne tai, kad išmušai iš vėžių, bet taip pagalvojam, kažkaip,
Bet paskui nusipurtai pagalvoja vis tik tai, čia tokių žmonių tik tai vienia tai salė ir tai stengiasi išlaikyti pusiausvyrą. Noriu paklausti, ar gali būti iki galo nuoširdus? Ar kartais reikia perskaityti skeptiškai, nusijuokti tam, kad tave gerbtų, kad nežengtum to žingsnio vieną per daug? Aš čia yra... Čia toks labai plonas dalykas, be jokios abejonės, ta prasme... Viskas tai aš pasveikinau, tuo, kad visi žmonės nori, kad jas parodyti per televizorių. Pagaliau, ir aš manau, kad jūsų laida iš tikrųjų gera ir žiūrima. Ta prasme, be jokios ironijos aš taip pasakiau. Vat, o kas liečia, ta prasme, jeigu, tarkim, pradėti koncertų metu su tokia didžio salė, šnekėti rimtai. Na, baisu tą peržengt ribą, kada žmonės jau tai pradės varginti. Ir kažkaip reikia, nežinau, ar man tas pavyksta, bet aš taip kažkaip stengiausi derinti su jumoru kažko, jokelį, kažkokį lengvesnį dalyką, paskui kažką tokio, kažkokį rimtesnį mintį ar dar kažką. Ta prasme, vien šnekėt vien jokingai, tai bus blevizgas. Jeigu šnekėt vien rimtai, tai bus labai labai sunku. Galiu pavadinti dar tokį mano spektaklį, kuriam turi būti įvairių spalvų, ne? Kulminacija buvo. Ta prasme, jo, tai teisingai ir apibūdinė. Aš iš tikrųjų iš tos koncertų žiūriu kaip į spektaklius. Nebijai, kad tu atsiskleisi ir galbūt būsiu nebe toks įdomus. Paslaptis mums laikai įdomi, ne? Paslaptis įdomi, dėl to aš gal iš tikrųjų tai nieko nepasakau.